Šeimų gynimo maršo organizatoriai negavo Vilniaus valdžios leidimo surengti naują protesto akciją. Gyventojus jie ketina sukviesti 3 dienų mitingą. Vilniaus meras Remigijus Šimašius sako, kad per karantiną negalima rengti politinių festivalių, kurių metu net patys organizatoriai nedėvi kaukių ir nesilaiko taisyklių. Be to, pasak Šimašiaus, ir protestuoti nėra prieš ką. Partnerystės įstatymo projektas atmestas. Tuo metu mitingo organizatoriai tokių sprendimų pasipiktinę. Jie sako, kad protestas suplanuotas ir jeigu reikės, galimybės rengti akciją reikalaus teisiniais būdais.